Dokumentika sukurta remiantis viešai prieinama informacija ir kalbintų pašnekovų pasakojimais. Dalis šios istorijos liudininkų, įskaitant ir MG grupę, dalyvauti dokumentikoje atsisakė. Tai gali turėti įtakos pasakojimo tikslumui. Dokumentikoje naudojami dialogai asociatyvus. Kai kurie pašnekovai atsisakė būti viešinami, todėl jų pasakojimai yra atkurti. Pusantro karto per dieną išnykstu iš kontoros. Čia užsisėdėti nėra labai gerai. Visuomet galiu pagerbti partnerį ir pakviesti jį išgerti alaus. Praėjusioje serijoje rodėme, Darius Mockus pralaužė verslo ledus. Tai pamenu kažkokią Afrikos valstybę į laivą batų pardavę. Prasideda ne pačios maloniausios akistatos su kitais to meto verslininkais. Bandėm vienas kitą išmesti iš to patalpų. Mockaus pašonėje atsiranda prieštaringai vertinamas žmogus, Vladas Bieliauskas ir jo įmonės status. Jų metodai tos įmonės, užvaldant įmonės, iš tikrųjų labai labai ribojasi su nusikalteliu. Metodais. O naujasis tūkstantmetis pažymimas su trenksmu. MG Baltic imperija pagaliau gimsta. Koncerno direktoriumi prieš pat 2001-uosius paskirtas Darius Mockus nesnaudžia. Kiekvienos imperijos tikslas – stiprinti raumenis ir turėti didelę karinę ir ekonominę jėgą. Mockaus imperijos varomoji jėga ekonominė, tad koncernas pradeda nuožmiai apsipirkinėti. Šioje dalyje galbūt šiek tiek nuklysime nuo chronologinės įvykių sekos, bet pažvelgsime, į kokias sritis pirmaisiais savo vystymosi metais pasuko koncernas, kokias įmonės pirko ir kur labiausiai bandė įtvirtinti savo galę. Neprabėga nė metai nuo koncerno įsteigimo ir 2001 spalį keičiami MG Baltic įstatai. Įstatinis kapitalas didėja nuo 10 000 iki 50 000 000 litų, o vieninteliu akcininku tampa Darius Mockus. Dar beveik po metų 2002 rugpjūtį sudaroma koncerno valdyba. Mockus valdybos nariais išrenka save, Rolandą Vingilį, Artūrą Listavičių, Vidą Lazicką ir Raimundą Kurlenskį. Kurlenskio pavardė šioje dokumentikoje skambės dar ne kartą. Raimundas Kurlenskis gimė 1965-aisiais ir pirmuosius takelius išmynė gimtojo Smilgių kaimo laukuose. Kai buvo 14, mokyklos direktorius jį sučiupo brakonieriaujantį tinklu. Baigęs mokyklą, Raimundas pasirinko ekonomiką ir 1990-aisiais įstojo į Vilniaus universitetą. Baigęs mokslus, kurį laiką dėstė, bet dėstytojo alga nedžiugino. Todėl nėrė į verslą pakviestas bendramokslio Dariaus Mockaus. Jis tapo investicijos fondo analitiku, vėliau ėmė vadovauti į Fantai, o 1998-aisiais MG Baltic Investment. Kurlenskis žavisi gražiomis mašinomis, jam patinka gerai atrodyti. Laisvalaikiu vilki Emporio Armani drabužius. Svarbi įvaizdžio detalė – gerai nuvalyti batai. Koncerno veiklos pradžioje Kurlenskis duoda interviu verslo žinioms, kur atskleidžia ir savo darbo užkulsius. Skaičiuoji į priekį, buri, ir kiekvienas litas nuderėtas šiandien po 20 metų virsta 5. Imperija auga ir 2002 pats plėtros įkarštis. Į sostinės nekilnojamą į turtą investuojama apie 33 milijonai litų. Pačiame Vilniaus centre išdyksta naujos parduotuvės, kurių vardus šiandien žinome labai gerai – Mango, Hugo Boss, taip pat seną valgyklą pakeitusi aprangos galerija ir mados linija, įsikūrusi vietoje Vaivos – parduotuvės, dėl kurios Mockus taip konfliktavo su Zuoku. Po rekonstrukcijos atidaromas Neringos restoranas ir viešbutis. Duris atveria ir modernaus verslo centras su 10 000 kvadratinių metrų patalpų biurams bei komercijai. Šitas pastatas jums kainavo 20 milijonų. Jo, su įsigijimu čia. Tai jau jūsų investicijos iš jūsų pelnų. Nu, nebūtinai iš pelnų, investuojama ir iš kreditų. Kur kas vėliau, beveik po 20 metų, Darius Mockus apie imperijos plėtros pradžią kalbės taip. Tai viskas prasideda nuo vieno žmogaus, vienos idėjos ir tas vystimasis jis yra palaipsnis. Kaip mes sakom, versle kojos vilka penį, tai versle reikia bėgti. Gerai galvoti ir kai kažką padarai blogai, tai tada iškart pajunti. Dariui Mockui dar tik 36, tačiau jo koncernas jau valdo 28 įmonės ir sukūrė darbo vietas 1 800 žmonių. Ifantos vadovas Kurlenskis pripažįsta, kad tikrai ne visų darbuotojų vardus atsimena.
Koncernui sekasi puikiai, todėl natūralu, kad plėtros įkarštyje pradedama dairytis į įvairias sritis. Labiausiai domina žiniasklaida ir alkoholis. Pradėkime nuo žiniasklaidos. Tik įsibėgėjantis Mockaus koncernas panora įsigyti Elta. 1920-aisiais įkurta naujienų agentūra, kuri jau 35-aisiais galėjo pasigirti žinias gaudavusi tuo pat metu, kaip ir pasaulinės agentūros, mat turėjo 5 teletaipus. Iki 1996-ųjų Elta priklausė valstybei, o 96-aisiais užsimanyta naujienų agentūrą depolitizuoti. Priimamas įstatymas, pagal kurį Eltos akcijas pirkti gali tik žiniasklaidos priemonės, tačiau 6 metus tų akcijų negalima perduoti kitiems asmenims. Įstatymo priėmėjai taip siekia išsaugoti Eltos konkurencingumą ir neleisti bet kam nugvelbti naujienų agentūros buveinės. 3 aukštų pastato Vilniaus centre, prisišliejusio prie Neringos viešbučio. Jeigu jie būtų neturėję pastato, galbūt net įstatymo nebūtų reikėję, būtų buvę kažkokiu kitu būdu daroma. Tačiau pastatas yra labai viliojantis ir jokios garantijos. 96 metai aplink daugybė tokių, kurie perka, superka viską, ką tik gali, o ką paskui daro, tai jau kitas klausimas. Ir todėl reikėjo apginti ne tik Elta kaip informacijos kanalą, bet ir Elta kaip pastatą. O pastatas verslą iš tiesų domina. Dariaus Mockaus koncerną ypač. Netgi pasigirsta kalbų, jog Mockus nori paversti Elta prabangiu kazino. Nors 96-ųjų įstatymo terminas, 6 metus draudžiantis parduoti Eltos akcijas kitiems, galioti dar nebaigė, Ifanta 2002-aisiais valdo daugiau kaip 25% Eltos akcijų. Vėliau tais pačiais metais skelbėsi kontroliuojanti beveik pusę naujienų agentūros akcijų. Kaip šios akcijos buvo supirktos, atsakymo mums rasti nepavyko. 2002 pabaigoje Seimo narė Sigita Burbienė pabando įsikišti ir užkirsti kelią Eltos akcijų supirkinėjimui. Ji pasiūlo pratesti draudimą parduoti akcijas kitiems iki 2006 metų. Tai buvo ir noras toks apsaugoti nuo tokių kaip MG Baltic ar panašių, bet kadangi jau tada būt reikėjo atitaisyti ne tik šitą vietą, bet ir visą įstatymą, buvo apsispręsta, kad to nereikia. Taigi pastangos nueina perniek, Seimas pataisą atmeta ir koncernui užsidega žalia šviesa. Kelio į Elta niekas nebeblokuoja. 2003 sausį vertybinių popierių komisija įregistruoja Ifantos prašymą supirkti likusias Eltos akcijas. Ifanta tuo metu jau pakeitusi pavadinimą į MG Baltic Investment. Koncerno noras per Eltą plėtoti elektroninės žiniasklaidos verslą ilgai negyvavo. 2005-aisiais kontrolinį Eltos akcijų paketą už beveik 6 milijonus litų nutariama parduoti žinių partneriams, kurių 90% akcijų valdo Respublikos leidėjas Vitas Tomkus. Kurlianskis pareiškė paprastai, nusprendėme pasitraukti iš smulkaus verslo. Nors tuometiniai Eltos darbuotojai įsitikinę, vėliau koncernas gailėjosi pardavęs naujienų agentūrą. Kaip jie patys pripažino, MG Baltic vadovai vėliau, ne kad jų manimų, bent jau dalies jų manimų, nereikėjo pardavinėti Eltos akcijų atsisakinėti. Bet tai jau buvo šaukštai po pietų. MG Baltic sakė, kad juos tenkino labai pasiūlyta suma. Kiek ten 10 milijonų, tuo metu tai atrodė labai daug. Bet žiniasklaida Mockaus imperija domina vis labiau. Dar prieš parduodamas Eltos akcijas, Mockus atsigrėžė į LNK kanalą. MG Baltic turėjo tokią viziją, kad žiniasklaidos, nuo savo žiniasklaidos grupė jiems padės daryti verslą. Daryti verslą, plėtot tai, kas angliškai yra vadinama GR, prasme ryšius su vyriausybe, įtakas atitinkamas ir panašiai. Tai, ar tai buvo kažkas unikalaus? Ne. Savo žiniasklaidą turėjo amžinatilsį Bronislovas Lubys. Savo žiniasklaidą šiokią tokią turėjo Viktoras Uspaskich. Ir čia vienu metu aš netgi pasakyčiau, kad čia gal buvo tokia daugelio tokių gerai apie save galvojančių verslininkų
Vizija. 2003 gruodį MG Baltic praneša, kad koncernas taps laisvo ir nepriklausomo kanalo šeimininku. Televiziją koncernas perka iš švedų Bonnier grupės, įsigijusios LNK 98 rudenį. Derybos su švedais prasidėjo 2002 rudenį ir kiek užsitęsė. Mat švedai už LNK tikėjosi gauti 90 milijonų litų, o sandoris galiausiai įvykdomas paklojus apie 60 milijonų. Planai žengti į Baltijos rinką švedams neišdegė. Prieš 3 metus Bonnier bandė įsigyti Latvijos televiziją LNT, bet nepavyko. Tad jie nutarė keisti savo kompanijos strategiją ir visas investicijas skirti tik šiaurės šalims. LNK – vienintelė jiems priklausanti kompanija veikianti už šiaurės šalių ribos, todėl nutarta televiziją atsikratyti. Pirkimo procesas spartus. Per kučias Mockus sulaukia dovanos iš konkurencijos tarybos. Ši leidžia įsigyti televiziją, koncernas gauna 30 milijonų litų paskolą ir sandorį užbaigia dar prieš įžengiant į 2004-uosius. Mockaus dešinioji ranka Kurlenskis sako, kad koncernas žiniasklaidos verslą vertina kaip labai perspektyvų ir tikina, kad bus dedamos visos pastangos, jog televizija nebūtų priklausoma nuo politinių ar verslo interesų. Mūsų šaltiniai tuo metu dirbę LNK pasakoja, kad pasikeitus televizijos savininkams, kišimosi į televizijos gaminamą turinį iš koncerno žmonių išties nebuvo. Ir retas televizijos darbuotojas apskritai buvo matęs ar sutikęs MG Baltic galvas. Tačiau apie vieną epizodą verta pakalbėti. Ir dėl šio įvykio Kurlenskio žodžiai apie televiziją, nepriklausoma nuo politinių ar verslo interesų, nuskrenda visai kaip žvirbliai. Žinių tarnyboje sušaukiamas susirinkimas, kurio tema – Artūras Zuokas, Vilniui tuo metu vadovavęs pirmą kadenciją. Žmogus, kurio verslo interesai jau anksčiau buvo susikirtę su Dariaus Mockaus. Mums buvo pasakyta, kad gausim kompromato tam tikrų dokumentų, kurie padės atskleisti, koks blogas yra Vilniaus meras Zuokas. Ir jeigu mes išnagrinėję tuos dokumentus pamatysim, kad yra pagrindo ir jeigu mūsų kalbinti žmonės patvirtins, tuomet mes jau darysim reportažus ir atskleisim juodus Zuoko darbus. Tiesa, patys koncerno vadai susirinkime nedalyvavo. Mūsų šaltinių teigimu, prievartos daryti reportažus apie blogą Zuoką nebuvo. Tačiau savanorių užsiimti Vilniaus mero tema atsirado. Kaip aš juokiuosi, prasidėjo toks laikotarpis, kuomet kiekvienas LNK žinios prasidėdavo nuo reportažo, koks blogas yra Zuokas. Ir aišku, mes suprantam, kad nešventieji puodus lipdo ir Zuokas tikrai turi nuodėmių. Ir tikėtina, kad dalis tos medžiagos buvo pagrįsta, bet tikriausiai tiesiog kažkaip kažko nepasidalino Zuoko ir MG Baltic verslai. Kitų mūsų šaltinių teigimų reportažų rodymas apie blogą Zuoką nebuvo nei Mockaus, nei Kurlenskio, nei kitų MG Baltic atstovų iniciatyva. Tokį sprendimą priėmė pačios televizijos galvos, supykusios dėl Vilniaus mero neišduotų leidimų renginiams. Pats Zuokas prisimena tuo metu LNK praminęs Vilniaus televiziją. Kai jie tik įsigijo LNK, tai iš karto man jau pirma mintis buvo, kad yra tikrai labai išvalgus jų žingsnis, nes jie įsigijo vienu metu. Ir ginklą, tai yra pistoletą, su kurio gali bet ką šantažuoti ir ką labai sėkmingai daugelį metų darė. Pasak šaltinių, nepageidaujamo dėmesio iš LNK sulaukęs tuometinis Vilniaus meras, vėliau atsakomosius smūgius jau sudavė ne pačiai televizijai, o visam koncernui, kaišiodamas pagalius ir ratus verslo reikaluose. Apetitas žiniasklaidoje kyla bevalgant, supratus, kad elektroninė žiniasklaida yra ateitis, o Elta jau praganyta, koncernas apsisprendžia, reikia įkurti interneto portalą. Klausyk, o tu niekada nesigailėjai, kad Elta tom kaip prakaliam? Ai, nu ką tu čia dabar gyvensi praeitim? Reikia į priekį žiūrėti. Tai aš ir siūlau tą daryti. Žiūrėk, internetinė žiniasklaida populiarėja, davai portalą savo sukuriam. Visus Delfius į vietą padėsiu. Čia reikia gerai pagalvoti, kokius žmonės paimti. Ir kaip viską išsukti, jeigu norim lideriauti. Nebus paprasta. Tai visus kurčiausius paimsim. Laučių, Staselį, Kuodį, Grinevičiūtė gyra. Ir dar, žinai, kokį realybę šou sugalvosim su portalu. Padarysim žurnalisto realybę šou. Vienintelis toks pasaulyje. Pažiūrėk, kaip akvariumas gerai praėjo. Skamba gan absurdiškai. Darom. MG Baltic investuoja milijoną litų ir 2006 rugpjūtį pradeda veikti naujas internetinis portalas Alfa LT.
Vyriausiųjų redaktoriumi paskiriamas buvęs Eltos darbuotojas Vladimiras Laučius. Direktoriumi tampa kitas buvęs Eltos darbuotojas ir LNK veidas Virgis Valentinavičius. Tarp autorių žinomi vardai – Rytas Staselis, Rūta Grinevičiūtė, Raimundas Kuodis. Tačiau pasiruošimas startui buvo gana chaotiškas. Aš tada ir baldus supirkinėjau vienu metu, ir komandą rinkau Alfos, ir kiliminę dangą žiūrėjau, kurią ir iš kur vežti. Nu, tokiais užsiminėjau dalykais, kur, kaip sakytų mano žmona, aš visai neišmanau, kalbant apie buto arba patalpų apstatymą, bet teko tada išmokti. Koncernas iš tiesų įgyvendina žurnalistų realybės šou idėją. Startuoja Alfa LT portalas, o per LNK pradedama rodyti laida, kurios dalyviai kuria ir gyvena tikroje redakcijoje. Tai trunka 8 savaitės, o šou laimėtoja gauna darbą portale. Vietoj normalaus įvedimo į rinką, tie, kurie priėmė sprendimus ir dalino pinigus, sugalvojo, kad užteks realybės šou per LNK ir tai bus geriausia reklama portalui. Na, turiu pripažinti, kad kolegų žurnalistai buvo susėmę už galvos išgirdę šitą džiugę naujieną. Mane pati truputėlį grįžus po eilinio kontakto su šituo realybės šou truputėlį pykindavo, švelniai tariant. Bet, na, ką padarysi, ne aš tuos sprendimus dariau. Taip, atvirai pasakysiu, man labai nepatiko šitas sprendimas. Portalo startas ir chaotiškas, ir permainingas. Laučius iš vyriausiojo redaktoriaus pareigų pasitraukė praėjus vos porai mėnesių nuo internetinių naujienų puslapio įkūrimo. Ir mislingai kalba apie interesus, kurie veržiasi į žiniasklaidą, nėra skaidrus ir palankų žiniasklaidos kokybės gerėjimui. Alfa LT negali vadinti koncerno žiniasklaidos sėkme. Portalas nei iš tolo nepasiekė lyderių – Delfi, El Ryto ir 15 minučių. 2017 metais buvo parduotas ir naujausiais duomenimis nepatenka net į skaitomiausių portalų penketuką. Jei įsiliejimas į žiniasklaidos rinką įvyksta sklandžiai, tai alkoholio rinkos šturmavimas pareikalauja daugiau pastangų. 2003 pradžia. Paskelbiamos 4 alkoholio įmonių – Stumbro, Vilniaus degtinės, Alitos ir Anykščių vyno privatizavimo programos. Žinoma, žaidime sudalyvauti bando ir Dariaus Mockaus mineraliniai vandenys, jų taikinys – Stumbras. Po privatizacijos programų paskelbimo – ėjimas žirgų. Prezidentūroje Rolando Pakso visuomeniniu patarėju tampa Valdas Sutkus – koncernų žmogus. Valdas Sutkus – verslininkas, buvęs MG Baltic korporatyvinių reikalų direktorius. Taip pat buvęs Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas, 2020-aisiais sulaukęs įtarimų dėl korupcijos ir atsistatydinės. Sutkaus karjera itin marga. Jis dirbo Lietuvos pramonininkų konfederacijoje, Lietuvos prekybos pramonės ir amatų rūmuose, bendrovėse Achemos grupė ir FIMA. Turi ir žurnalistinio darbo patirties. Dirbo Kauno laike, Lietuvos aide, Eltoje, Lietuvos viešųjų ryšių asociacijoje, Lietuvos žiniose. Šiuo metu Sutkus yra bendrovės Bonum Partners direktorius. Nors mineraliniai vandenys labai nori Stumbro, bet Latvijai nori labiau. Kompanija Latvijas Balzams už Stumbrą pasiūlo 158 milijonus litų. Tai 6 milijonais litų daugiau nei siūlo Mockus ir jo bendražygiai. Latvių patirtis rinkoje 92 metais ilgesnė nei mineralinių vandenų, didesnė ir metinė apyvarta. Gegužė tuometinis VSD vadas Mečys Laurinkus prezidentui Rolandui Paksui įteikė 3 įslaptintas pažymas dėl Stumbro privatizavimo ir galimų grėsmių. Ta pačią dieną koncerno žmogus prezidentūroje Valdas Sutkus šnekasi telefonu su Renata Smailyte, stomatologe, kuri per Pakso apkaltos skandalą išgarsėjo kaip ryšininkė, pažinojusi aukščiausių šalies pareigūnus, nors jokių oficialių pareigų nėjo. Štai taip skambėjo vėliau nutekintas jų pokalbis. Vakar vėl diskutavom tavo klausimu. Nu? Tai sakė, žinai, ten papasakojo detales, kaip vyko supranti pas prezidentą tas visas dalykas. Nu? Mečys, vienu žodžiu, pateiktos buvo 3 pažymos. Pirma, kur Remigijus užsakė iš anksto, antra ten per vidurį, trečia va dabar. Visos skirtingos, žinai. Trečia geriausia. Tai reiškia, jau tada toje vietoje prezidentas pasakė, žinai, tu ką čia, iš manęs tyčiojasi ar kaip, sako, suprasti. Ar čia per tą pusantro mėnesio jie patapo visi labai geri? Žinai, nu, tai Mečys išsigynė, kad trečios net neskaitė pats, supranti. Tai jis dar peržiūrės, ten ir formuluotės, tą tokį netitikimą visą subraukė.
subraukė visą netikimą ir dabar jau turėtų jį gera būti. Tai dabar, kada jis jau? Prezidentas kumščiu į stalą trenkė, žinai. Tai, nu, kada dabar ten socialistinius įsipareigojimus Mečys įvykdys? Tai va, kaip šiandien dabar Mečys turės kiekvieną rytą, žinai, vaikščioti pas gerbiamą patarėją. Aha. Ir štai sulaukėme Rugpjūčio, kai pasirodo žinia, jog įmonė Latvijas Balzams iš stumbro privatizavimo konkurso išmesta kaip musė iš barščių. Bendrovė neva yra nepatikima, nes ją valdo prieštaringai vertinamo rusų verslininko Jurijaus Šeflerio kompanija. Ta patį mėnesį Valstybės turto fondas konkurso laimėtojų paskelbė mineralinius vandenis. Latvijai dar bando šį sprendimą skųsti, bet bergždžiai, jų ieškinys atmetamas. Valstybės turto fondo vadovas Povilas Milašauskas stoja ginti mineralinių vandenų, sako, kad yra patenkintas konkurso laimėtojais, nes savas verslas yra savas verslas. Įdomi detalė, bet Valstybės turto fondo sandorių skyriui tuo metu vadovauja Liutauras Radzevičius, nuolatinis Dariaus Mockaus teniso partneris. Spalį mineraliniai vandenys gauna 135 milijonų litų paskolą ir stumbras tampa dar vienu Dariaus Mockaus trofėjumi. Koks tiksliai yra Smailytės ir Sutkaus vaidmuo šioje istorijoje pasakyti sunku, tačiau Valdas Sutkus prezidentūroje neužsisėdė. Beveik iškart po privatizacijos 2003 gruodį pasitraukė. Tuometis Seimo pirmininkas Artūras Paulauskas nebejoja, kad alkoholio bendrovių privatizacijos procesuose viršų ėmė užkulisiniai susitarimai. Aš sakiau, kad apskritai alkoholio privatizavimas buvo politizuotas. Ir ten, pradedant prezidentūrą, Seimą, vyriausybę, visi dalyvavo. Todėl čia kur dursi, ten pataikysi. Man nepatinka, kad vat, būtent privatizavimo momentu nugali politiniai interesai arba kažkokie tai politikų susitarimai, negu ekonominė. Nauda pelno gavimas valstybei, didesnių, reiškia, sumų gavimas į valstybės biudžetą, kad šitie, reiškia, pagrindiniai dalykai antram plane lieka. Tiesa, stumbro nukovimo istorijoje buvo ir bandančių įkišti pagalius į ratus. Tai Seimo nariai Kęstutis Kriščiūnas ir Vasilijus Popovas. Parlamentarai dar prieš paskelbiant konkurso laimėtojus buvo surengę spaudos konferenciją, kurioje iškėlė mintį, kad koncernas perka stumbrą beveik neturėdamas pinigų. Tokie pasvarstymai parlamentarams atsirūksta, koncernas supyksta ir už žodžius prašo atsakyti teisme. Buvo pareikšti jiems ieškiniai dėl reputacijos menkinimo. Tai jie tada pas mane užeina, sako, tai kaip čia mums dabar, ar Seimas apmokės mūsų advokatų, reiškia, išlaidas. Aš sakau, kad ne, jūs čia patys turėtusit ir gintis. Nu, tai jie tada, aš kaip suprantu, atsitraukė, nors jie prieš tai palaikė Balzamo, kiek žinau, poziciją. Kita diena po stumbro privatizavimo pasirašoma sutartis, pagal kurią stumbras suteikia 80 milijonų litų paskolą Minvistai, mineralinius vandenis valdančiai bendrovei. Tai vėl sukelia aistras ir kalbas, kad koncernas stumbrą nukovė už paties stumbro pinigus. Koncernas suskumba šias kalbas paneigti, bet žiniasklaida stumbro istorijos taip lengvai nepamiršta. Kodėl jau kitą dieną po stumbro perdavimo bendrovė mineraliniai vandenys, jūsų vadovaujama nauja alkoholio bendrovės valdyba nutarė skirti 80 milijonų litų paskolą jūsų privačiai įmonei Minvesta? Todėl, kad kiekvienas disponuoja savo turtų kaip tinkamas. O kaip jūs panaudojate skubiai gauti pigę 80 milijonų litų paskolą? Juk visuomeniai gali atrodyti neskaidru, kad MG Baltic pasiima paskolą iš banko, paskui privatizuoja stumbrą ir iš karto paima jo pinigus. Kas čia tokio neiškaus? Nepagaunu logikos. Tai ar pasakysite, kur panaudojate šią paskolą? Aš nemanau, kad tas dalykas... Apskritai, tokio klausimo kelimas yra nelabai etiškas. Panaudojame ten, kur mums yra naudingiausia. Dabar galima tik spėlioti, kodėl stumbro privatizacija, kėlusi tiek aistrų, ilgainiui buvo pamiršta. Gali būti, kad stumbro istorija tiesiog nublanko prieš vėliau su žaibais ir griaustiniais išsirutuliojusią prezidento Pakso apkaltos istoriją. O galbūt dėl stumbro visi tiesiog buvo patenkinti. Žiūrint iš to, kas ten galėjo būti ir kaip ten įvyko,
Aš manau, kad ne pats blogiausias variantas. O kad ten interesai suveikia, tai čia nebuvo nei tuo metu, nei turbūt 10 metų anksčiau, kai vyko tas pagrindinis privatizavimas. Ten visą laiką kažkas turėdavo interesus. Buvo padalintos įtakos sritis, kas turi laimėti vieną konkursą, kas turi laimėti kitą. Jeigu bus laimėtas vienas, tai galbūt ta įmonė pasitrauks iš kito konkurso. Ir čia eina kalba ir apie Lytą, ir apie Stumbrą, ir apie Nykščių, reiškia, vyno gamyklą. Tokie buvo pirmieji koncerno plėtros žingsniai – auginti raumenis ir stiprinti galę, koncentruojantis į dvi rinkas – žiniasklaidą ir alkoholį. Tačiau, kai auga galia, bręsta ir nauji konfliktai. Kitoje serijoje žiūrėkite – dviejų įtakingiausių Lietuvos koncernų MG Baltic ir Vilniaus prekybos kaktomuša. Man yra žinomi faktai apie ilgalaikį pono Mockaus bendradarbiavimą ir veikimą kartu su Rusijos rezidentais saugumo tarnybų. Dar vienas koncerno konfliktas įsižiebė Latvijoje. O mūšiai dėl statybų verslo Lietuvoje netgi baigėsi mirtimi. Mama paskambino man ir pranešė, kad tėtis nusišovė.